Kolega Vykintas Pugačiauskas studijoje ir kaip ir žadėjau, keliausime į kosmosą. Jeigu jau tiksliau, tai 330 milijonų kilometrų nuo Žemės, ten, kur buvo atlikta sudėtinga kosminė operacija, NASA kibernetinis zondas, trumpam, 14 sekundžių prisilietė prie asteroido Benu. Vykintai, papasakok iš tiesų, kuo tai išskirtai. Daug unikalių dalykų, bet vien šitie skaičiai, ką sako. 330 milijonų kilometrų nuo Žemės, mažytis dangaus kūnas, kurios skersmuo yra pusė kilometro, ten toks manevravimas, jis beje ir traukos, kadangi jis yra mažas, jis neturi traukos, net ir labai nusileisti neišeina, tai tokiu didžiuliu nuotoliu ir signalas iki jo ir iš jo sklinda 18,5 minutės. Mažytis, na, furgono dydžio zondas sugebėjo primanevruoti į labai konkrečią vietą, dvejus metus ieškojo tos geriausios vietos ir per tas 16 sekundžių, iš kurių 5 sekundės buvo visai prie pat paviršiaus, sugebėjo paimti asteroido medžiagos. Bet kaip sakau, na, iš tikrųjų teko tame asteroide rasti visų pirma vietą, kur būtų galima nusileisti. Ta vieta yra 8 metrų skersmens, tik tai toks nedidelis krateris. Tai yra visiškai juvelyrinio tikslumo reikalaujantis nusileidimas. Ir štai matome, purkštelį azoto dujų, kad na, truputėlį dalelės išsisklaidytų ir tada kaip siurbliu per tas 5 sekundės kažkiek įsiurbia to asteroido, na, sakykim taip, dirvožemio ar žemės ar, na, pagrindo dalelių. Ir paskui, kas bus, apie tai galėsim pakalbėti, bet pati operacija, kaip sakau, na, visa tai vyksta toli ir tiesą sakant, gerokai iš anksto užprogramuota ir zondas jau tada daro ir štai tik po 2 metų va, nutiks taip, kad visa tai bus... Susileis į žemę. Na, bus numesta parašiutu į dykumą Jutoje, tai, kas galbūt buvo rasta. Bet džiaugtis dar per anksti, ne tik, kad dar krovinys 2 metus keliaus į žemę, bet dar ir neaišku, ar viskas pavyko ir šiaip. Būtent, kaip sakau, na, prireikė tas asteroidas, na, jis visų pirma nuolatinis, jis sukasi aplink Saulę ir kas 6 metus irgi priartėja, yra galimybė, kad kažkada jis gali net atsitrenkti kitam 100 metį į žemę, dar gerokai, žinoma, apdegęs, bet, na, iš tiesų, aš signalas keliauja 18 minučių ir tai yra tik pats toks, na, visiškai paprastas signalas. Tam, kad asteroidas nufotografuotų, ką jisai susirbė per tas 5 sekundės, jis turi pakilti toliau. Ir matome štai, kas įvyko jau po tų 18 minučių, kai jau viskas ten jau buvo arba pavykę, arba nepavykę. Aišku, kad Arizonoje valdymo pultas iš šitos reakcijos matyti, kad pavyko. Kai zondas nufotografuos, ką jis turi, tada tik tai jis turės išsiųsti tas nuotraukas. Tam, kad išsiųstų tas nuotraukas, jis turi nutolti nuo asteroido. Tai vyks, na, tikimasi šeštadienį. Tada mokslininkai sužinos, ką jis iš tikrųjų ten sugebėjo su ta beveik 3 metrų siurbliu tokiu paimti. Tikimasi, kad jis bus įsiurbęs bent 60 gramų na, Marso batonėlio, Snickerso batonėlio dydžio medžiagos pavyzdžių. Jeigu ne, yra dar 2 variantai. Vienas yra jau nustatyta kita vieta, čia yra ties ašigaliu buvo tas krateris, kita vieta yra ties to asteroido pusiauju, irgi yra maždaug, na, tokia, nes tie akmenys, beje, jie irgi visai šalia buvo akmenys kaip 2-3 aukštų namas, tai zondas turėjo taip prilaviruoti ir tokių vietų tame asteroide nėra labai daug. Ir, žodžiu, įmanomi iš viso 2 bandymai dar. Ir tada asteroidą turės jau palikti zondas ir turės vienaip ar kitaip grįžti, pradėti keliauti Žemės link. Kaip sakau, na, mokslininkų programa maksimum yra iki 2 kilogramų to uolienų pargabenti į Žemę. Bet gerai būtų, kad bent jau 40 gramų. Nes tai beje nėra pirmas kartas. Japonų zondas jau yra kitą asteroidą taip paėmęs medžiagos ir, na, turėtų vėlgi į Australijos dykumą numesti šių metų gruodį. Bet tai, ta medžiaga skaičiuojama miligramais, kai čia yra gerokai didesni kiekiai, bent jau mokslininkai tikisi, kad kiekiai bus didesni. Ir ką ta nežemiška
magiška uoliena galėtų atskleisti. Ko o, čia, o čia ir yra pagrindinis dalykas, dėl ko tai apskritai yra taip įdomu. Dėl ko apskritai buvo pasirinktas šitas asteroidas Bennu, nes manoma, kad jis na, susiformavo per pirmuosius 10 milijonų visatos egzistavimo metų. Kitaip sakant, na, tai, kas ten yra atspindi, na, visą tą ištakas. Mūsų ištakas. Ir zondas pavadintas Ozirio vardu, tai yra senovės Egipte, na, tai toks civilizacijos pradininkas. Ir tiesą sakant, ir tai, ką šitas zondas daro, jis tai lyginama su Rozetos akmens iššifravimu. Kai tą senąją civilizaciją kažkaip gali pavykti, tai yra mūsų pačių ištakas, na, pavykti suprasti, ar tikrai teisinga ta hipotezė, kad organinės kažkokios medžiagos vandens pradmenys į būsimąją žemę, na, pateko iš tokių asteroidų vienaip ar kitaip ir iš jų tada jau susiformavo gyvybė žemė. Čia visa tai yra, na, užkonservuota, kaip tikisi mokslininkai, iš pačių visatos pradžios laikų. Ir jeigu pavyktų iš ties, na, sužinoti, ką slepia tos uolienos, tai būtų, na, toks astrogeologijos didžiulis žingsnis į priekį, paaiškinantis, iš kur galbūt mes atėjome. Vėlgi, tai yra pirmas kartas per 50 metų nuo Apolono misijų, kai į Žemę parvežama kažkas iš kito dangaus kūno, anu atveju buvo iš Mėnulio. Bet ir tuo metu, ir parvežtos, pavyzdžiui, na, Mėnulio dalelės vis dar kol kas yra išpakuojamos, mokslininkai iš karto ne viską imasi tirti. Tai ir dabar manoma, kad, na, jeigu pavyks parsigabenti kažką iš to asteroido, na, tai yra dešimtmečių projektas, iššifruoti, ką gali slėpti tie nieko atrodytų neišvaizdus akmenėliai negyvo dangaus kūno paviršyje. Dėkui tau, Vykintai, po kelių dienų sužinosime, ar pats tas paėmimo procesas pavyko, primenu, viskas vyksta 330 bučinys, milijonų. Bučinys, kaip sakoma, bučinys, 5 sekundės žmogaus bučinys. Žmogaus sukurtas 12 metų iki bučinio, bučinys, truko iki bučinio. O 23-aisiais tas jau bučinio rezultatas galbūt pasieks žemę ir nusileis joje. Dėkui tau, Vykintai.